Aušrinė Armonaitė, nuomonė. Dėkoju. Labai nustebino komiteto argumentai, kurie švelniai tariant atrodo nelogiški. Tačiau už tai aš ką noriu pasakyti, kodėl logiškas yra šis kolegų pasiūlymas. Na, visų pirma, būtų suvienodinta galimybė balsuoti ir galimybė kandidatuoti nuo to paties amžiaus, nuo pilnametystės, nuo 18 metų. Natūralu, kad savivalda yra gera arena jaunimui, jauniems žmonėms išbandyti savo jėgas politikoje, jeigu yra bijoma, kad jaunimas užplūs ir kažką sugadins, man atrodo, tai tokios baimės yra mažų mažiausiai nepagrįstos. Dabar jums, kolegos, pavyzdys ir didysis mūsų politinės sistemos paradoksas. Seimo nariu gali būti renkamas asmuo nuo 25 metų. Štai premjeru ar ministru gali būti skiriamas asmuo, kuriam toks amžiaus cenzas nėra taikomas. Kitaip tariant, teoriškai yra galimybė turėti 18-metį premjerą ar 18-metį ministrą. Ar mūsų demokratija yra pavojuje? Nemanau, kaip tik reikia jaunesnių žmonių politikoje. Tikiuosi, kad neuždrausite ir neapribosite vyriausybei amžiaus cenzo, o šį pasiūlymą dėl savivaldos, mes kalbam apie savivaldą, palaikysite, na ir atversime galimybę jaunesniems žmonėms, pilnamečiams žmonėms, kurie turi teisę balsuoti, turi įvairias kitas teisės ir pareigas, realizuoti save savivaldoje ir politinėje veikloje, prisidedant prie savo bendruomenės, prie savo miesto, miestelio, na, augimo ir vystymosi. Kviečiu balsuoti už.